Sveiki, pademonstruosime, kaip įsidėkti Bitės Plus naršyklę Nokijos telefonuose. Pirmiausia, mums reikėtų pasirinkti interneto nustatymus. Tai galime padaryti meniu, parametrai ir susirandame kategoriją sąranką. Taigi čia paspaudžiame įjungti numatytose programuose. Spaudžiame taip. Ir parametrai parinkti. Mes tiesiog jungiame įprastus telefono interneto parametrus visoms Java aplikacijoms. Taigi einame atgal ir dabar reikėtų parsisiųsti Bitės Plus naršyklį. Tai galite padaryti nuėję į įprastą naršyklę. Paspaudžiame į pagrindinį tinklapį. Taigi čia pasirenkame kategoriją. Naudingos programos naršyklė. Ir spaudžiame standartinę versiją. Spaudžiame taip. Patvirtiname programos versiją. Ir laukiame, kol telefonas parsiųs naršyklę. Taigi, mums parsiųsta naršyklė išsaugojo kataloge žaidimai. Dabar spaudžiame atidaryti programą. Taigi, diegimas prasidėjo, programa prašo leidimo prisijungti prie interneto. Dabar jūs matote pirmąjį interneto langą, jame yra aprašyti naujosios Bitės Plus naršyklės privalumai. Ir tuomet matote vartotojo licenzijos sutartį, ją perskaitę, mes paspaudžiame sutinku. Dabar programa prašo mums įvesti keletą atsitiktinių skaičių tam, kad padidintų mūsų naršymo saugumą. Ir spaudžiame taip. Štai ir viskas, jūsų telefone įdiegta Bitės Plus naršyklė.